Emocijų nėra labai daug. Aišku, pergalės visada smagu, bet tokia minimum emocijų, todėl kad nebuvo gražus žaidimas. Tiesiog daug reikėjo improvizuoti. Neturim tos pilnos tokios sudėties, kad savo kiekvieną savo vietose žaidžia tas tai ketvirtų, tai penktų ir taip toliau visi kiti. Tai dėl to nesigavo gražiai, bet patenkintas, aišku, vyrais turiu pasakyti, kad ta ketvirta kelinuka vis tiek tokia koncentruota buvo gynyba. Kada dirbi, tada ir sėkmė ten, ir kamuolys nukrenta tarp dviejų žmonių, bet mūsų jisai būna taip, kad pasakiau, kad kovingumas duoda savo rezultatą, pralašinėjo 10 taškų, bus ne 10 išlašė. Tai. Apie tą ketvirtą kėlinį, būtent iš jūsų tik 5 pralisti taškai buvo atkarpa 7 minutės, kuomet pieno žvaigždės buvo nepelniusios taškų. Tai galbūt parodo, kad Šiauliai gali būti ne tik ta polimo, bet ir gynybinė komanda. O kaip? Viskas prasideda nuo gynybos. Bet turiu vieną tokį sakinį, čia nebe mano jau pasakymas, kad geras polimas visada nugalės gerą gynybą. Čia sakė vienas toks Žalgirio žaidėjas. Tai va, tai čia yra daug tiesos ir NBA taip žaidžia ir čia. Bet gynyba taip, todėl kad šiandien mes nepataikėm tokių savų metimų, laisvų ir arčiau krepšio. Na, turim Armino, kuris tokius vidutinius metimus sumesdavo, taip. Tai reikėjo pasitelkti gynybą, kompensuoti. Apie Armino, ar būti užsiminėt, dėl kokių priežasčių jis nerungtyniavo šį vakarą? Ai, davėm palsėti. Na, šiek tiek sumušta koja ir iš tikrųjų reikia toks, mano tas principas, reikia žaidėjui duoti įsigydyti. Jeigu verti taip žaisti ten su kažkokia tai skaudančia koja, tai tik tai tęsiasi, lauki tos kažkokios bėdos. Praeitose rungtynėse labai patiko, jeigu pamenat, Braiso, Pauliaus žaidimas Dansevičiaus, taip kad ir Džo, jis daro pažangą, taip kad mes paskaičiavom, ką mes turim, 3 didelės ir galim verstis. Tai vat ir norėjau klausti, atrodo, didelių sunkumų rotacijai tas nesukėlė, Danusevičius 5 numerių, man asmeniškai labai gerą įspūdį palieka tiek polimėti gynybai. Taip, jis gali pataikyti, jis gali apsiginti savo ilgom rankom ir kamuolis pasiima, gal tos masės tokios neturi. Aš labai patenkintas, kaip jis ginasi. Man sakau, prieš nevėžį jau parodė, kad jis gali Paulių Petrilevičius sulaikyti. Tai taip ir be baimės ir rotavomės ir davėm pasigydyti savo kapitonai. Danielius Baslikas irgi gynybo iš vakar neblogą darbą atliko, šiek tiek gal perdegė paskutinėse rungtynėse su Kėdainiais į starto penketą mestas, bet šį vakar irgi metėt nuo pat rungtynių pradžios, tai rodot pasitikėjimą turbūt. Taip, o kaip kitaip išauklėsi žmogų. Aš visą laik sakiau, niekas negimė žvaigždė, reikia pasitikėti, reikia duoti žaisti, reikia duoti užduotis ir tikėtis. Pabaigai dar trenerį laukia už 4 dienų rungtynės su Alitaus Wolves komanda, kuri kol kas pralaimi Klaipėdoje ir panašu, kad pralaimės prieš Neptūną. Kokį įspūdį jums palieka Vilkai sezono pradžiai? Aš jau sakiau, kad žaidžia gerai tos komandos, kurios turi individualiai stiprius žaidėjus. Tai, pavyzdžiui, tokio jų komandinio žaidimo dar negalima išryškinti, kad kur pagrindinis akcentas, kas pavojingiausias, kas sunkiausias. Jie turi daug ar nemažai, sakysim, tokių pajėgių žaidėjų individualiai, ir gali ir įmesti, ir prasiveršti, ir po krepšių sužaisti. Taip kad nėra dar tokio akcentuoto, sakysim, žaidimo, tokio nenusakomo, tai yra gan pavojinga, nes gali visi ir gerai sužaisti, ir paskui nežinosi, už kurio galo griebti, ką reikia stabdyti. Šiaip tai komanda su tokiu potencialu, bet dabar galbūt nėra toks žaidimas, kokio tikisi ir jie, ir kiti. Nuliūdino ketvirtas kėlinis, nes neatsirado žaidėjo, kuris įvertintų situacijas, kur centravome ir turėjome įsidėstyti savo įsidėstymą, mes niekaip neįsidėstydavom, kur viršui neįvertindavom, kada pasikeitimą pabandyti vėlgi įvesti į laupos ar viens almeną užbaigti neįvertinom. Atrodo, viską žaidėm atvirkščiai prieš savo taisyklės. Taip, 3 keliniai buvo normalūs, laikėmės rungtynėse, netgi vedėm, bet sakau, neatsirado žaidėjo, kuris
ketvirtam keliniai vertintų situacijos, gal galėtų, kad žaidimą ant savęs pasim, nors ir viens ant vieną prie susikeitimo. Polime 5 taškai tik tai įmesti. Kaip ir užsiminėt, didžiąją dalį rungtynių turbūt pirmavot, vedėt ant 5-7 taškais. Ko galbūt pritruko, kad anksčiau dar iki ketvirto kelinio perlaužti savo naudai? Iki ketvirto kelinio, tai vedėm 10 taškų. Mes, nežinau, vesti 30 taškų turbūt reikia, kad nepralaimėti, bet tai gal nėra realu Šiauliuose žaidžiant prieš Šiaulius. Aš šiaip sakau, mes ketvirtam keliniai ne tai, kad ten sugriuvo polimas mūsų, bet mes susimėm ne žaidybiniais reikalais. Pradėjome su teisėjai išnekėti, kur nereik negrįžti gynybą, kažkokias tyčinės baudas daryti, kur galim laisvai susibauduoti jų pusėje ramiai. Nėra net situacijos pavojingos, tai gaunam prie savo aikštelės pusėje tyčinę baudą, gaunam techninę baudą, tas išmuša iš vėžių labai. Aš nekalbu apie paskutintą ataką, du taškai, tai turbūt komanda pamiršo, kad žaidžia tauriai ir čia yra pogrupis, kiekvienas taškas, svarbus jis gali atsiliepti. Tas visa, tai vat paskutinė netgi ataka, kur prasileidome du taškus su bauda, tai parodė mūsų nusiteikimą ketvirtam kelinį. Apie žaidėjus dar kalbant, Artiomas Kovaliovas 19 minučių berods žaidė su Vilkais, šį vakarą irgi jau daugiau pamatėm po truputį panašu, kad labiau integruoja į rotaciją ukrainietį. Nu, taip, nes mums reik žmonių, reikia kas galėtų, mes kas galėtų apsiginti, jisai aukštas yra gan, trečio, ketvirtoj pozicijoje gali dengtis, gali kamuolius kovoti, atkovoti. Martynui Arlauskui tokia sunki sezono pradžia, šį vakar galingas blokas, kiek tokie epizodai į naudą jam galbūt bandant atgauti pasitikėjimą savo jėgom? Aš nežinau, atgauti pasitikėjimą, nuo ko atgauti pasitikėjimą, po ko? Po sunkių sezonų NCAA. Jam reikia pradėti žaisti iš naujo, brangintas minutės, kurias jis gauna, nes šiandien aš jam kažkokiu tai blogų dalykų labai jisai nedarė, viskas šiandien kaip ir gynyboj buvo tvarkojo, pretenzijos šiandien tikrai neturėjo. Laukia rungtynės su Šiauliais jau už porą savaičių, tik jau be CFLKL, bet irgi čia Šiaulių arenoje, ką reikės daryti kitaip galbūt tose rungtynėse? Tai labai, labai geras pavyzdys būtų pasižiūrėti ir paanalizuoti, ką pakeisti, turim daug ką.